Prabėgo jau kelios savaitės, kai duris atvėrė unikali ir kol kas vienintelė visoje Lietuvoje erdvė daiktų dalinimosi stotelė dėkui. Tai erdvė tiems, kurie nenori teršti aplinkos, nebereikalingais, tačiau vis dar geros būklės daiktais ir tiems, kurie suteiks daiktams antrus namus. Stotelės sumanytojai sako, kad rezultatai viršijo lūkesčius. Iš esmės skaičiuojame milžinišką susidomėjimą šito projektu. Iš tiesų turėjom tam tikrų nuogąstavimų, ar tikrai bus norinčių atvežti daiktus, ar tikrai bus norinčių pasiimti daiktus. Tačiau visus lūkesčius optimistiškiausius viršijo. Tai ir pats poreikis atiduoti, ir pats poreikis pasiimti daiktus. Iš tiesų aiškiai matom, kad įkėlus į sistemą menkiausią daiktą, jis rezervuojamas per 50 minučių, atsiranda naujas daikto savininkas, tai kol kas yra džiaugiamės sėkme, bet kartu tai yra tas iššūkis didesnis negu tikėjomės. Nuo pat pirmos dienos iš tiesų užtikrinti sklandų veikimą, kaip sakau, kartelė yra labai didelė, lūkestis, reiškia, stotelėms yra didelis, jį reikia išlaikyti ir pradžia žymi sėkmę, bet ją reikia pagavus uodegą dar ir laikyti. Taisyklės tiems, kurie nori atiduoti nebereikalingus daiktus, yra labai paprastos. Taisyklė, dėl kuri keliama daiktams, kurie čia gali būti patalpinama, yra be galo paprasta. Tai yra daiktai, kurie gali būti reikalingi kažkam. Jie turi būti tinkami naudoti, be abejo, nes nesitikim, kad ten nebus defektų, įbrėžimų ir panašiai. Visuomet, tačiau na, daiktas turi būti naudojamas, nereikalauti esminio kažkokio remonto ir panašiai. Elektronika turi būti veikianti, žmogus turi tą suvokti, ne? Žaislai turi būti tvarkingi, nesulūžę. Mes norime, kad tai būtų iš tiesų ir tas pats poreikis yra pagarbaus dalinimos vienas kitam. Tai nėra atliekos, kurios yra išmetamos. Tiesa, kol kas dėkui stotelėse nepriimami drabužiai. Iš tiesų, kaip ir kai tas projektas buvo vystomas, sumanomas, mes vertinom ir tai, kas šiuo metu yra rinkoje, socialiniuose tinkluose. Iš tiesų, kai kalbam apie daiktų dalinimuose, daiktais dalinasi, pavyzdžiui, žmonės ir per socialinius tinklus tiesiogiai. Į šitą nišą nepretenduojam, tai yra kitoks truputėlį projektas, tu atveži ir palieki, tu neieškai savininko, mes padedam tai daryti. Kalbant apie drabužius, tiesiog iš tiesų esam bendravę su socialiniais partneriais, ar jiems reikėtų tų drabužių, kol kas indikuojam tai, kad jiems patiems jų nereikia ir kažkokio tokio poreikio negalėjome išvelgti. Tačiau pirmoji savaitė rodo, kad ir čia yra kažkoks tas neužpildyta erdvė, iš tiesų yra poreikis atiduoti, skundžiamasi, kad kažkas nepriima. Niekas tų daiktų, kita vertus atsiranda žmonių, kurie labai nori tų daiktų, tai manau, kad tikrai svarstysim, jeigu tai matysim, kad reikia, tikrai įkūrė naujas stoteles, nes šitos stotelės tikrai jau netirpsim, bet įkūrės naujas stoteles svarstysim ir apie šitą dalyką. Ateityje planuojama tokias stoteles nebereikalingiams daiktams įrengti, ko ne kiekvienoje stambigabaričių atliekų aikštelėje. Taip, iš tiesų šiuo metu mes Vilniuje turime 5 didžiųjų gabaritų atliekų surinkimo aikšteles. Visose jose planuojame pastatyti tokias stoteles, kai kur bus didesnės aikštelės, tos stotelės net ir bus didesnės pagal plotą, bus talpesnė. Toliau baigiame statyti dar vieną didžiųjų gabaritų atliekų surinkimo aikštelę, joje irgi bus stotelė dėkui. Labai tikimės, kad kitais metais gausime sklypus ir galėsime pastatyti dar 5 didžiųjų gabaritų atliekų surinkimo aikšteles ir kartu su jumis stotelės dėkui. Tai sumoje tai tikimės, kad turėsime Vilniuje 11 stotelių dėkui, kurios bus didžiųjų gabaritų atliekų surinkimo aikštelės. Apskritai, pasak idėjos įgyvendintojų, projektas yra gyvas ir tolimesnė jo plėtra galima įvairi.
Laukiama net pasisiūlančių remontuoti atvežtus daiktus ir taip pratesti jų gyvavimo laiką. Tiesiog žiūrime, kaip žmonės reaguoja, esam pasirengę prisitaikyti. Galų gale tikrai laukiam ir jau sulaukiam tam tikrų ženklų iš įvairių įstaigų, organizacijų, bendruomenių, kurie pasirengia ir remontuoti daiktus, tai tuomet ta kartelė būtų dar žemesnė, kai galima būtų atvežti, sakysim, ir palūžusius daiktus, kuriuos suremontuotų būtent auksarankiai. Taigi daiktai rezervuojami ir išdalinami naujiems savininkams. Daiktų dalytuvės vyksta kiekvieną ketvirtadienį.